Sveiki, dar kartą bandau antrą dalį dabar įrašyti. Tai jeigu žmogus domisi aplinkosauga, tai vat Janutienė domėjosi aplinkosauga, protestavo prieš trečią reaktorių, tai galima tokius laikyti pačiuožusiais, nors dabar, kai Rusijos karas ir grėsia mums kažkokie tai smūgiai, tai mes visi aišku, kad labai džiaugiamės, kad neturim iš viso tos atominės, nes avarijos atveju avarija būtų horizontali, o ne vertikali. Vietinė būtų avarija. Ir tai dabar vat, nuo 22 metų tie pačiuožę asmenys, kurie tada protestavo, dabar jau nebe pačiuožusiais tapo. Tai su to pačiuožimu, vat aš rūtai ir norėčiau pasakyti, kad tai yra sąlyginis dalykas, nes pavyzdžiui, tas pats tenais spaudos atstovas Vaitkaus siautėjo, ant manęs rėkė, klykė, Vatutis toks istoras, glušutis, KGB mėšlutis, tešlutis yra, kurio net YouTube'es visus kanalus ištrynė, nes jis yra lochas visiškas ir čia iš viso yra sunkiai suvokiama, kad profesorius, habilituotas daktaras lochą pasirenka, bet gal jis išnaudoja jį. Profesionaliai išnaudoja ir tas lochas gal nesupranta, nes profesoriai tai žinot, jiegi žino įvairius smegenų tipus, asmenybių tipus ir jie ir su atsilikusiais mokiniais dirba, ir su truputėlį lėtesniais studentais ir jisai mato, kas čia yra su tuo. Tai tas tai kliedėdavo nesąmonės, o dešinieji blogeriai mane gindavo, kaip juokingiausia buvo. Tai Vatutis, KGB mėšlutis, idiotutis, jam labai kliuvo mano laidos apie saulės audras, jisai visiems išaiškino, kad saulės audrų nėra. Įsivaizduojat? Kad tai yra kaip mėnulio pilnatis, bet nu, tai jisai debilas yra, nes tai yra NASA informacija ir vakar buvo virš 7 balų saulės audra, pirmą rašė 6, o Lietuvoje buvo 7 ir tada jau bendra ištaisė balą 7. Ir pavyzdžiui, pas mane spaudimas buvo kosminis vienu momentu. Tai gerai, kad aš ten turiu 3 rūšių vaistų viską. Ir žinau, baigiam loti, žinau, ką reikia daryti, taip maždaug žinau, nes esu daug žmonių padėjus mediciniškai ir konsultavusi su profesoriais ir žinau, ką daryti. Aš geras žmogus, kitiems gelbėjau gyvybės ir ta patirtis išgelbėjo mane. Ir mano žiūrovai vyresnio amžiaus galėjo vakar sužinot, kad 7 balai. Kaip aš sužinau, nes man labai bloga savijauta, aš tada iš niekur, nu tai ir patikrinau tada meteoagent.com ir 7 balai tuo metu buvo. Ir viskas, ir va taip gaunasi, o Vatučiui tam idiotui, tai čia yra paplaukę žmonės, kurie, kaip ten, net yra terminas, meteolabilus, aš ir radiaciją, pavyzdžiui, jaučiu, nes taip yra, aš jaučiu tokius dalykus ir aš dažnai sugaudau radiaciją Europai dėl to, kad aš jaučiu. Aš tada einu į radiacijos žemėlapį ir visą laiką randu didelį blastą radiacijos ir milijoninį, ir daugia tūkstantinį, ir milijardinis vieną kartą buvo. 2 milijardai gamos buvo Škotijos saloj, tai tada jau prisipažino patys didžiausi skeptikai, kad jautė. Nu tai kur tu 2 milijardų nejausi? Tai supranti, jeigu tavo žinojimas tiek nesiekia, kiek kito, ir tu esi lochatronas, tai tau atrodo, kad kitas, kuris turi žinojimą, kuris seniausiai, aš seniai seku nuo 2022 sausio tas saulės audras, nes man parodė, man pasakė, man parodė, kad galima online stebėti, kaip iš saulės tų tenai skylių veržiasi tie kamuoliai, kurie vadinasi koroninės masės išsiskyrimas, coronal mass ejection. Ir kad saulė gali sudeginti žemę. Ir iki šios dienos visa tai vos ne kaip konspiracijos teorijos pateikiamos. Ir Bilas Geitsas nori uždengti saulę. Nu, tai jisai nori uždengti saulę, nes nu ką daryti. Ir po tų saulės audrų būna atšalimas, nes gali būti, kad kosmose šaudo į tuos kamuolius. Gal ir atominės mini bombas sprogdina. Jie juk nesakys, nes žmonės iki tokio lygio, kur nesiekia jų intelektas, jie nesuvokia. Suprantat? Ir vat tas pats su Janutė negali būti. Jinai nesuvokia kai kurios Vaitkaus informacijos, nes jo informacija kartais būdavo labai tiršta. Aš galvodavau, wow. Ir kartais žmogus, kuris wow informacija, pas jį daug būdavo skaičiavimų ir statistikos ir labai daug pagristos informacijos. Ir kokias jisai įdomias laidas darė, mes iki Vaitkų žinom iš seniau. Visą laiką pasitempęs profesorius su kostiumu,
su Naku kalbėdavosi. Tai aš nežinau, gal 2021 metai, tai jau keleri metai jisai reiškėsi, jisai iš niekur tai neatsirado. Ir staiga jo visos informatyvios laidos dabar tampa pačiu žymu ir jie sėdi su kažkokiu balerina ir aiškina, taigi čia metai, tai vatutis to paties Vaitkaus adjutantas, ne, man irgi diagnozuodavo per kameras, šitas pats stilius. Tai Janutinė nieko nesiskiria nuo KGB vatučio, durnučio. Visiškai tas pats stilius, tas pats kalbėjimas ir į save veidrodėje būdu nepasižiūri. Tai tas pats Vatutis kažkada ėjo keliais, kovojo prieš skalūninių ten dujų tą grįžimą ir atrodė kaip idiotas. Bet bendraja prasme, tai čia yra eko kovotojai, čia kovotojai už gamtą, tai visą laiką jie keistai atrodo. Tai jis pats pačiuožęs atrodė. Laiškus rašė Putinams, Lukašenkoms. Ir jeigu tai ne feikas, tai jam gal tikrai tuo metu rūpėjo Žemaitija. Dabar jis augina kadagį, ryja iš bolto. Ryja labai baisiai, nes labai baisiai išvaizda. Su Maike filmuojasi su profesoriumi. Profesorius bijo jam ką nors sakyti, nes tokiems atsilikusiems studentams nieko ir nesakoma, nes jie į paskaitas po to neateis. Su geltona Maike filmuojasi, už nugaros žibalinė lempa, ranka užrašyta reklama. Ir žibalinė lempa labai atrodo, kad Vatučiui rūpi kaimas, bet jisai ne vieną kartą išsityčiojo iš tų, kas gyvena gamtiškai, kaimiškai. Jisai pabrėžia, kad jisai augina tik tai kadagį, pas jį sodus geni atvažiuoja specialistai iš Vilniaus, tai jisai pabrėžė. Aš turiu net dvi genėjimo firmas, bet aš pasakiau, kad aš kategoriškai jų nesamdysiu, nes genėsiu pati. Ir viskas. Jie vieną kartą neapsikentė, man slapta nuo manęs nugenėjo sidabrinę eglę. Vat neapsikentė ir taip gražiai. Aš sakau, čia jūs šypsosi, čia mes. Už tą bendradarbiavimą. Aš bendradarbiauju su dviem genėjimo firmom. Jie gali pas mane dieną naktį versti šakas, kiek tik tai nori. Ir kai jau priverčia porą tonų, sako, gal tau užteks? Ne, sako, neužteks. Turiu daug juodžemio, turiu šakų. Dabar darau eksperimentą, kiek šakų paprastas toksai maksimos siūtas maišelis užkelia kietojo kuro pečiuje temperatūrą. Nu, lygiai 2 laipsniais arba net 2,5. Daug užkelia ir daug sutaupo kuro iš tikrųjų. Tai būti žaliųjų atliekų aikštelė. Bendradarbiaujam, nes apsimoka. Ir man ir jiem. Aš daugiausiai imu tas šakas dėl to, kad mano gyvuliai dievina šakas, spygliuočius. Tai va. Tai toksai vat vatutis, suprantat, tai man jisai pačiuožęs atrodo, nes apsimeta kaimiečių, bet nieko ten kaimietiško nėra. Čia yra tas pats KGB projektas, kad jie įsikrausto į kaimus, išsiasfaltuoja kiemą, nieko neaugina ir pradeda engti kitus, kas kaimiškai gyvena. Nei šiltnamio, nei daržo, nieko tenais nėra. Išvaizda baisi. Tai tas profesorius Vaitkus, tai gal sportuoja, gal bėgioja, gražiai atrodo, pasitempęs, sveikas. To kažkokio taip, pradžioj galvodavau, kažkokio keistumo yra, bet suprantat, labai jau normalus žmogus jis ir nepagaus labai nenormalios informacijos, nes ta apokaliptinė informacija jinai yra nenormali ir protu nesuvokiama. Va, pavyzdžiui, jūs suprantate informaciją, kad Saulė gali sudeginti Žemę. Nesuvokiat, jums atrodo, kad visus procesus galima kontroliuoti, kad kaip Vatutis siautėjo, kad Saulės nėra, Saulės audrų nėra, NASOS nėra, dronų nėra, jisai sakė. Kas čia dabar su dronu buvo nudaužtas? Kažkoks va lietuvis buvo Ukrainoje, dronas pataikė į makaulę ir numirė. Tai va tu tiesa aiškiai.